Tam, kad nereikėtų pasikliauti tik kaimynės nuomonę, Well Done šviežios mėsos produktai papildomai tikrinami Hamilton laboratorijoje. Matote Hamilton ženklelį? Matote papildomai patikrintą prekę. Labas, aš jau ne vieno iš jūsų vestuvėse buvęs ir to labai besididžiuojantis Timūras. Kalbant apie pasididžiavimą Ukrainos kovotojo dvasia, nuo jos ir pradėkime. Ekspertai preliminariai paskaičiavo vakarykščių fejerverkų Tverės srityje pasekmes. Neseniai pastatytas supermodernus saugyklų kompleksas talpino apie 240 tonų amunicijos. Nukentėjo apie 70 saugyklų, kuriuose įvairiais skaičiavimais buvo saugoma virš 30 tūkstančių vienetų įvairios amunicijos. Analitikai teigia, jog pasikartojantys smūgiai į amunicijos sandėlius, kurie sukeltų panašius nuostolius kaip smūgis Toropece, galėtų priversti katapus reorganizuoti ir išsklaidyti paramos ir logistikos sistemas, o tai turėtų neigiamos įtakos jų puolamosioms operacijoms. Tačiau kiek besprogdintų ukrainiečių paukštukai amunicijos sandėlius, katapai kepa sprogmenis nepaisant sankcijų elektronikai. Maskolių pajėgumai apie 50 balistinių ir apie 100 sparnuotojų raketų per mėnesį. Driskiai taip pat gamina iranietiškus šahedus apie 500 vienetų per mėnesį už dar 100 milijonų dolerių. Indija, imituojanti glaudžią draugystę su Kremliumi, per ES eksportuoja amuniciją į Ukrainą. Muitinės duomenys rodo, kad trys didžiausios Indijų ginklų gamintojos nuo karo pradžios iki šių metų Liepos eksportavo ginklų už 121 milijoną eurų. To baisiai nepatenkintas Lavrovas, na bet kam rūpi seno kuino godas. O tuo metu Zelenskis pranešė, kad taikos planas yra visiškai parengtas. Kitą savaitę jis planą ketina aptarti su Joe Bidenu. Taip pat planuojamas susitikimas su kandidatais į JAV prezidentus Kamala Harris ir Donaldu Trumpu. Nors pastarajam turbūt net neverta ką nors rodyti. Trumpas juk turi savo planą karą užbaigti per 24 valandas. Ir kalbu ne apie vis dar rodomą televizijos laidą, o apie laiko tarpą. Kol rimti žmonės galvos, ką ten daryti, siūlau nelaukti ir savo pergalės planą vykdyti jau dabar. Skambiname 1482 ir darome šventą darbą toliau. Keistuolių teatras yra dainavęs apie pasaulį aukštyn kojom. Panašu, kad jame atsidūrė teisingumo pusėje stovėjęs garsus žurnalistas, knygų apie kriminalinės Lietuvos grupuotės autorius Dailius Dargis. Vakaris atsidūrė už grotų. Sunku patikėti, tačiau rašytojas suimtas už prekybą poveikiu. Žinoma, jo kalba eina apie 5-ženklę kyšio sumą. Žodžiu, daugiau nei 12 500 eurų. Dargis suimtas 48 valandoms, o jo byla pateko į specialiųjų tyrimų tarnybą. Tai patvirtino pati STT. Kauno prokuroro reikalavimas griežta kardomoji priemonė – suėmimas vienam mėnesiui. Beje, šioje byloje sulaikytas ne tik rašytojas, bet ir dar du įtariamieji, kurių namuose Vilniuje buvo atliktos kratos. Kas tie įtariamieji? Tai geriau atsisėskite, nes realybė prilygsta Dargio knygos vertai istorijai. Vienas asmuo, buvęs aro pareigūnas, dabar dirbantis apsaugos įmonėje, Ovidijus Juronas. O kitas anksčiau teistas advokatas Artūras Jušinskis. Pats Dargis savo kaltės nepripažįsta ir per advokatę perdavė žinutę, kad čia greičiausiai yra kerštas už jo publikuotus straipsnius. Tiek ji, tiek jos klientas tiki, kad tyrimo metu paaiškės visa tiesa ir jis išeis į laisvę. Dargio vaidmuo šiame skandale nėra aiškus, tačiau pasirodo informacija, kad jis buvo sulaikytas vienoje Vilniaus gatvėje. Neva jam buvo perduoti pinigai, kad jis paveiktų vienos valstybinės institucijos pareigūnus. Už tokio masto prekybą poveikiu įstatymais numatytas laisvės atimimas nuo 2 iki 8 metų. Dailius Dargis išgarsėjo 2010 metais išleidęs pirmąją savo knygą Tikroji daktarų istorija. Vyras tyrinėjo kriminalinio pasaulio bylas ir taip pat parašė knygą. Na, aš noriu tikėti, kad Dailius už grotų pakliuvo ne dėl prekybos poveikių, o pavyzdžiui, undercoveriu. Vykdo kažkokią naują tyrimą, kuris vėl drebins mūsų pasaulis ir mes sakysim, oi. Nors gal aš čia per daug įsijaučiau į tą Hezbollah pagerių istoriją. Tai kaip manot jūs, čia kerštas ar žmogus iš tikrųjų, kovodamas prieš sistemą, ne jau čia tapo jos dalimi? Na žinot, kaip filmuose nutinka, kai gerietis, gaudydamas blogietį, pats tampa blogiečiu, nes kitaip nepagautų. Kai Irano remiama Libano grupuotė Hezbollah pradėjo atsigauti po masinių pranešimų gaviklių sprogimo ir laižyti žaizdas, įvyko antroji sprogimų banga. Šį kartą sprogstamieji įtaisai detonavo nešiojamuose radio stotelėse, racijose. Tačiau pranešama, kad taip pat sprogo paspirtukai, automobiliai, saulės energijos sistemos ir motoroleriai. Sprogimai taip pat aidėjo per laidotuvės, kurių metu buvo atsisveikinama su pirmosios bangos aukomis.
teroristinė grupuotė paskelbė apie 21 savo nario žūtį. Daugiau kaip 450 žmonių sužeista. Šį kartą dėl sprogusių gaminių turi aiškintis kita bendrovė nei vakar. Japonų įmonė ICOM. Jos atstovai teigia, kad maždaug prieš 10 metų nustojo gaminti radio ryšio stoteles, kurios, kaip pranešama, buvo panaudotas per naujausius sprogimus Libane. Buvo nutraukta ir baterijų, reikalingų pagrindiniam įrenginiui veikti gamybą. Visos radio ryšio stotelės nebuvo pagamintos dukterinėje įmonėje Wakayama ICOM. Dėl atakos Hezbollah vėl kaltina Izraelį. Baltieji rūmai sakė, kad JAV nedalyvavo ne viename iš išpolių, tačiau apie bent kokias kitas detales kalba santūriai. Izraelio pareigūnai sprogimų irgi nekomentuoja, tačiau šaltiniai įtarė, kad už tai atsakinga Izraelio šnipų agentūra Mossad. Izraeliečiai tik paminėjo, kad pradėjo naują karo etapą. Ekspertų teigimu, šią savaitę Izraelio įvykdytos atakos prieš Libano Hezbollah grupuotės kovotojus veikiausiai yra platesnės karinės operacijos pirmtakės arba provokacija tiesiog iššaukti karą. Izraelis turi pajėgumų tokiai operacijai, tačiau kyla klausimas, ar Iranas įsikištų padėti savo remiamai Libano grupuotį. Tiesa, mažai tikėtina, kad kitos regiono valstybės siektų įsitraukti, nes jeigu taip nutiktų, situacija prilygtų, kai kaka trenkėsi į ventiliatorių. Hezbollah nenustoja atakuoti Izraelio. 8 izraeliečiai buvo paguldyti į ligoninę po prieštankinių raketų atakos netoli sienos su Libanu. Hezbollah nurodė, kad grupuotė užpuolė Izraelio karines pozicijas. Beje, vakarykštis žuvusiųjų skaičius po pranešimų gaviklių sprogimo išaugo iki 14 žmonių. Kaip bebūtų, Izraelio skelbiamas naujas karo etapas yra labai įspūdingas, ne? Hezbollah dabar iš esmės yra priversti kraustytis į akmens amžių, nes nežinia, kuris kitas būties prietaisas gali būti sprogmuo. Laikrodis gal? Telefonas? Operatorių, kamera iš kur? Blitz naujienos skelbiama, kad garsiausių Lietuvos pedofilų tituluotas Ervydas Čekanavičius netrukus galės įkvėpti laisvės oro ir grįš į savo namučius Kaune, Vilijampolėje. Pasak portalo Kauno diena, tai įvyks jau lapkričio 18 dieną. Paskutinį kartą vyras buvo nuteistas kalėti 15 metų, nes 2009 metais narkotikais apsvaigino mažametį berniuką ir jį išprievartavo. Po nakties Čekanavičiaus bute vaikas buvo rastas lauke ant suoliuko. Anksčiau jau buvo teistas ir kalėjo už panašius nusikaltimus. Pirmą kartą dėl potraukio berniukams prieš teismą nusikaltėlį stojo dar 1971 metais, ta prasme. Lietuvos apeliacinis teismas šiandien paskelbė, kad Mindaugas Sinkevičius lieka nuteistas dėl piknaudžiavimo, turto iššvaistimo ir dokumentų klastojimo. Jam skirta 12,5 tūkstančio eurų bauda, 3 metus uždrausta būti išrinktam ar paskirtam į savivaldybės ar valstybės institucijų renkamas ar skiriamas pareigas. Tai reiškia, kad Sinkevičius turėtų netekti mero posto. Šis sprendimas jau yra įsiteisėjęs, nors jį dar bus galima apskųsti Lietuvos aukščiausiam teismui. Agnė Širinskienė nerimsta. Dabar neva pamačiusi, jog yra pastebimas skirtumas tarp Austėjos Landsbergienės deklaruotos turto vertės ir nekilnojimo turto kainų Graikijoje, kreipėsi į generalinę prokuratūrą. Agnutė nori, kad šioji išaiškintų, ar Landsbergių šeimos sandorėje nėra neteisėto praturtėjimo ar kyšininkavimo požymių. Draugai, noriu jūsų paprašyti komentaruose pasidalinti geriausių jūsų matytų kriminalinių filmų, o galbūt dokumentiką, kur gerietis tampa blogiečiu, kad pagautų blogietį. Labai būtų įdomu prieš savaitgalį kažką tokio pažiūrėti. O dar noriu jūsų paklausti, ar jums užtenka laiko per savaitę visoms suplanuotoms veikloms, o galbūt ne. Aš vat prieš savaitgalį dažnai galvoju, ar dar prie ežeriuko palėkti, nes šilta. O gal kokią žolę nupjauti? O gal tiesiog paimti įrankius ir kažką pameistrauti? O gal tiesiog ilsėtis su PlayStation pulteliu rankui? Toks jausmas, kad manyje, du žvėris plėšusi. Galiu parodyti kaip. Be to už video dėkoju žiūrovei Rasai. Komentarų apžvalga. Turim pakalbėti apie dramblį kambaryje, o jei tiksliau apie dramblį, kurio nėra. Arba jeigu dar tiksliau, tai barzda, kurios jau nebėra. Tai kai kurie komentatoriai pareiškė, kad be barzdos aš atrodau geriau ir turėjau skustis dažniau. Nu tai ačiū. Kiti sakė, kad aš atjaunėjau ir atrodau kaip nuostabus jaunuolis. Ačiū Ona. Malonu buvo. Arba visiškai sakė, kad čia kažkoks naujas vedėjas, ne čia tas pats tik be barzdos. Ir dar buvo sakančių, kad dabar atrodo kaip dirbtinio intelekto kurtas personažas. Tai nežinau čia kaip komplimentą priimti ar kaip priekaištą parašykti komentaruose. Na, žinoma, kaip visada yra tokių, kurie sako, je suis barzda, gražinkite barzdą. Na, mano asmeninėme Instagrame vakar žmonės balsavo ir nepatikėste, bet skustas veidas nugalėjo barzdą dvigubai.
Apie ūsus jau net nekalbu. Nu tai vat. Komentarų apžvalgą pabaigsiu Mindaugo LT tekstu. Nu, Timūrai, ačiū už super fainai pravestą laidą ir perduok apkabinimą savo komandai. Einu taip ir padarysiu. Tiek žinių, gero savaitgalio, iki.